Sveiki! Šeštoji Eufolio pamoka. Šiandien mokysime kurti grupės Mahara aplinkoje. Grupės tai yra ir klasės, ir būtent kurdami grupę mes kursime pamokas internete. Šiandien aš sukursiu tinklalapį pamoką skirtą mokytojam, nes siūlyčiau visiems projekto dalyviam pirmiausia išbandyti mokytojo ir mokinio vaidmenį. Taigi, viršuje įrankių juostoje matome užrašą grupės, spaudžiame. Štai čia viršuje matom sukurti grupę mygtuką, jį spustelnam. Ir sukuriam pirmiausia grupės pavadinimą. Mano grupė bus skirta Vileišių mokyklos mokytojams, tai aš taip ir pavadinu. Kai visą laiką pridedu trumpą komentarą, kam šita grupė skirta. Toliau kita nemažiau svarbi dalis yra narystė. Sakykime, kad mes priimsime narius tik tai su prašymais ir grupė nebus atvira. Ta patį jūs darysite ir skirstydami mokinius į klases. Aišku, kad grupės nariai gali redaguoti puslapius, nes reikės dalyvauti forumuose, užduotyje gali būti paprašyta įkelti video medžiagą ar, sakykime, kokį paveikslėlį. Tai būtinai turėtų būti dalyvavimo ataskaita, grupė viešai matoma, nes jeigu mokiniai registruosis patys, kas yra mokytojai patogu, tai turėtų rasti grupės pavadinimą. Ir pažymėjus visus nustatymus, spaudžiame įrašyti grupę. Tuomet atsidaro vėlgi trečia įrankių juosta, pirma, antra, trečia. Ir būtent ta trečioji įrankių juosta yra mūsų grupės formavimo įrankių juosta, su kuria mes šiandien ir dirbsime. Taigi, čia matysime narius, kada juos įjungsime į grupę. Čia galima kurti forumus, čia įkelti ir sukurti puslapius, kuriuose bus pamokos medžiaga ar kažkokiai diskusijai, apibrėžti medžiagą. Labai dažnai mes užduotis diferencijuojam, tačiau pateikiam tą pačią informaciją mokiniam. Taigi galima kopijuoti jau turimus rinkinius, kad nereikėtų kiekvienai mokinių grupeliai kurti vis naujo. Čia rasite bendrinimo nuostatas. Čia galima įkelti įvairius failus. Ir čia matysite ataskaitas apie mokinių sukurtus puslapius, apie bendrintus dalyvius ir dalyvaujančius narius ir nenarius. Taigi, pradedame nuo puslapio kūrimo, nes būtent jame mes pateiksime mokiniams svarbiausią medžiagą. Taigi, sukurti puslapį. Ir puslapis mano vadinsis apie Kaziniką plačiau, apie, sakykime, mokyklos ir spaudžiu įrašyti. Tada, kaip visą laiką, pasižymiu išdėstymą, koks reikalingas puslapio. Mano mėgstamiausias yra vieno stulpelio puslapis kol kas, tą ir pažymiu, spaudžiu įrašyti. Sakykime, aš noriu įkelti šiek tiek informacijos arba teksto. Taigi, spustelnu bendroji informacija.
velku žemyn ikonėlę teksto laukelis. Na ir čia pavadinu tekstą, užrašau pavadinimą. Sakykime, šios dienos kontekstas pagal Kaziliuką. Na ir apačioje užrašau norimą informaciją, sakykime, tą informaciją aš galiu nukopijuoti štai iš čia apie šiandienos kontekstą. Na ir tuomet grįžtu į eufoliją, langelį ir informaciją įklijuoju. Čia galite pakeisti šrifto dydį, tipą, na ir spaudžiam įrašyti. Be teksto laukelio aš norėčiau, kad mokytojai dalyvaujantys šioje diskusijoje ir šioje pamokoje internete peržiūrėtų ir video medžiagą, kurią įkelsiu iš YouTube, taigi tai yra išorinis turinys, pustelų išorinis turinys, velku YouTube ikonėlę žemyn. Štai čia užrašau pavadinimą, interviu su Kaziliuku, Džiaugsmo mokyklos įkūrėju. Na ir štai čia įklijuoju iš YouTube įrašo paimtą laidos įrašą, nuorodą į laidą. Čia nustatau dydį lango, kuriame bus matoma video medžiaga mano puslapyje. Ir spaudžiu įrašyti. Toliau labai norėčiau pateikti daugiau informacijos apie patį Kaziliuką, Džiaugsmo mokyklos įkūrėją. Taigi, medžiagą aš turiu patalpinus Google diske, velku žemyn Google kolonėlę. Čia įrašau plačiau, galbūt daugiau informacijos apie mokyklos įkūrėją. Na ir tuomet keliauju į savo Gmail diską. Jame susirandu medžiagą apie autorių, tai yra PDF dokumentas. Viršuje spustelnu failas, tada įterpti šį PDF failą. Na ir gautą įkliją nukopijuoju. Ir tiesiog perkeliu į eufoliją aplinką, nustatau aukštį ir spaudžiu įrašyti. Na va, tiek informacijos aš norėjau pateikti savo kolegom, spaudžiu atliktą. Ir kadangi norėsiu sužinoti kolegų nuomonę apie šią mokyklą, šios mokyklos įkūrėją, tuomet sukuriu formą. Spaudžiu formai, naujas formas. Pavadinu. Na ir parašau trumpą savo komentarą.
Na ir spustelnu nurašyti. Tuomet mano kolegos prisijungę prie šios grupės galės dalyvauti forume. Aš kaip administratorius galėsiu matyti jų padarytus įrašus. Taigi, dabar beliko sukviesti narius į grupę. Na, kaip ir minėjau pradžioje, geriausia išbandyti ant mokytojų, na tuomet ir mokytojai galės pabūti mokinio kailyje. Kaip tą padaryti? Taigi, štai čia, kur yra grupės, matote įrašą, jūs spustelnate ir galite peržiūrėti grupės savo narius. Ta patį galite padaryti per elektroninis aplankas, profilio puslapis. Na ir sakykime, aš spustelnu kolegės ikonėlę. Na ir štai čia galiu siųsti jai kvietimą. tą ir padarau. Dar kartelį elektroninis aplankas, profilio puslapis, susirandu kolegą arba mokinį ir siunčiu kvietimą. Štai taip galima sujungti kolegas, jungiant mokinius. Mokiniam tiesiog reikės pasakyti grupės pavadinimą ir mokiniai patys paprašys leidimo prisijungti į grupę, jums reikės elektroniniu paštu tik tai patvirtinti. Tiek 6 folio pamokai, sėkmės kuriant savo grupes.